Gerakytis, saldi pergalė. Antrą kartą pavyksta tau čia taip sėkmingai sužaisti varžovų arenai, pasidalink, kas galbūt tai daugiausia lėmė. Nu, tai vis tiek komandinė pergalė, labai džiugu iš komandą, o šiaip čia vis tiek tokią salę esu čia pralošęs nacionalinės krepšinio lygos finalą. Ir tikrai tai buvo labai skaudu, tai nežinau, šitą areną gal turi tokius sentimentalius priminimus ir tiesiog visą čia būna labai nusteikę žaisti. Ar papildomos motivacijos pridėjo ir tas paskutinis mačas prieš Jonavos ekipą? Tai žinoma, treneris mums ir kartoja per treniruotę, kad turim atkeršyti už tai, kaip pralašėm jiem per KMT ir manau, tai gerai padarėm. Kas galbūt labiausiai lėmė šiandien tą tokį fantastišką pataikymą iš toli 10 iš 13 tritaškių pirmoji pusė? Nežinau, galbūt šiek tiek mažiau sportuojam, dabar daugiau varžybų, tokia stengiamės per pačias varžybas eiti geriau į ritmą ir manau, tai ir davė. Modestas Babraitis šiandien debiutavo, kaip vertinė jo tokį debiutą ir jį kaip vertinė kaip žaidėja? Tikrai labai džiugu, Babraitis stengiasi per treniruotis, įrodinėja, baigėsi jam sezonas dabar nacionaliniai lygoje, tai dabar sportuos su mumis, kiek čia galės, o vis tiek labai džiugu už komandos draugą, kai yra ir debiutas, ir atsidaro dar 4 taškus pelno, tai tikrai labai smagu. Vilniaus ryto pica jau prekyboje. Paragauk juos visuose Brooklyn Brothers restoranuose Vilniuje arba užsisakyk tiesiai į namus.